Sveiki visi, aš esu Paulius Vaičiulis, dirbu MT Baltic parduotuvėje. Medžioklėje esu nei daug, nei mažai, 11 metų, taip pat mano visi giminės ir artimieji yra medžiotojai, todėl manau, kad patirties šioje srityje turiu tikrai nemažai. Todėl šiandien jums norėčiau pristatyti ginklą Mauser 98K, kuris puikiai tinka medžioklėje. Jo kalibras yra 7,64, tai reiškia, kad su šiuo kalibru jūs galėsite sumedžioti visus žvėris, kurie vaikšto mūsų medžioklės plotuose. Taip pat bendras ginklo stovis yra nepriekaištingas, vamzdis yra originaliai juodintas, neturi jokių įbrėžimų, buožė yra medinė ir neturi kokių nors gilių įdaužimų ar įbrėžimų. Todėl galime teikti, kad ginklo stovis yra puikus. Taip pat atidarius spyną, matome, kad subraižimų yra tikrai mažai. Tai reiškia, kad iš šio ginklo šaudyta yra tikrai nedaug. Ginklas turi šnelerį, kurį užvedus, nuleistukas pasidaro itin minkštas. Taip pat galite šaudyti ir nenaudojant šnelerio, tačiau jau nuleistukas taps šiek tiek sunkesnis. Ginklas atkeliavęs iš Vokietijos ir galimai jo savininkas jau yra amžinuosiuose medžioklės plotuose, tačiau matome, kad jis šį ginklą tikrai prižiūrėjo ir saugojo. Taip pat ant ginklo yra originalūs tvirtinimai, ant kurių galime uždėti veiverio bazę, tai jums padarys bet kuris meistras. Ir tada ant veiverio bazės arba ant veiverio begelių, kai taip sakoma, galėsite montuoti bet kokią optiką, kokios tik jūs jau pageidausite. Tačiau šio stoviu jūs galite šaudyti net ir naudodami tik taikiklius. Ginklas rankoje stovi idealiai, nereikalauja jokių pasitaisimų ar kažko. Tiesiog prisidedate ir atliekate šūvį. Šis ginklas tiks tiek varominėse medžioklėse, tiek ir ant palaukimo, kaip sakoma, bokšteliuose, arba tykojant, sėlinant. Todėl manau, kad įsigyti šitą ginklą mūsų MT Baltic parduotuvė yra tikrai geras sprendimas, nes mūsų parduotuvė taip pat turi ir ginklų aukcionus, kuriuose galėsite nusipirkti, tarkim, šį ginklą nuo 200 iki 800 eurų. Kur tokio stovio ginklą mūsų ginklų parduotuvėse galėtumėte įsigyti mano subjektyvę nuomonę maždaug apie 1500 eurų. Tai todėl manau, kad šio ginklo pas mus parduotuvėje prekės ir kokybės santykis yra tikrai geras. Į mūsų parduotuvę ir ginklo aukcionus nuorodas paliksiu aprašymuose. Linkiu jums sėkmės ir kviečiu apsilankyti mūsų parduotuvėje.